yra dar viena mažytė tema, dėl kurio žmonės iki pačios akimirkos įdėmiai stebi mūsų laidą ir nei akimirkai neatsitraukia nuo televizorių, kad tik nepražiopsotų velykinių garsiausias Lietuvos būrėjas Vaivos Budraitytės pranašysčių. Kaip jaučia tos namus puošti, kaip patiem puoštis? Velykom reikėtų būtinai šiandien tiesiog prisiskinate tų beržo šakelių ir vyšnių. Skaitosi taip, jeigu per Velykas prasiskleidė vyšnių šakelės ir beržais su lapoja, tai tada bus labai vaisingi ir labai turtingi metai.